Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas negatyvo griovimui, gražinimui atgal tiems, kas jį siuntė ir uždedama apsauga 3 metams. Runos neleis ateiti naujam negatyvui. Todėl jausitės ramesnė, drąsesnė, pasitikėsite savimi, sumažės nerimas, bloga nuojauta, nuovargis, stresas. Ir tai bus apsaugota ir sveikata, ir pagerės bendravimas su aplinkiniais, tiek namuose, tiek kitose bendravimo sferose. Turėsite daugiau energijos ir nusiteikimo mąstyti logiškai ir valdyti emocijas. Per tai pasieksite daugiau ir sėkmės ir padarysite teisingesnius sprendimus. Ritualas visas čia nėra įrašytas, nes tai slaptos ezoterinės žinios, jos lieka už kadro, tai tik jums įrodymas, kad ritualas atliktas pagal jūsų prašymą, užmanimą bei pageidavimą. Ritualas vyks iki 3 metų, nekenkdamas nei man, nei jums, nei geros valios žmonėms. Baigdama, dėkoju Odinui.